Sveiki. Savaitgalį buvau svečiuose pas draugus, kurie turi mažą mergaitę, kuri kaip tik šiuo metu mokosi vaikščioti. Ir aš stebėjau tą procesą ir kažkaip vėl dar kartą pagalvojau, kiek daug yra atkaklumo ir kiek ryžto. Pagalvokit tą kartą, kai matėt, kaip vaikas mokosi vaikščioti, ne? Kiek kartų krenta, kiek... Nes atrodo iš pradžių, kad nestabiliai stovintų kojyčių, paskui atranda kažkaip tai, kaip laikyti tą pusiausvyrą, kad jau nenugriūtų, kad išsilaikytų ir kiek yra užsispyrimo ryžto tame ir atkaklumo ir atrodo, kad tas vaikas niekada jam net neperskrodžia mintis galvos, kad galėtų jisai neišmokti kažkaip vaikščioti ir kad galėtų nepavykti ir kad po kažkiek ten nepavykusių bandymų sakytų, ne, tikriausiai tai ne man, aš gal to neužsimsiu, ne? Skamba absurdiškai. Bet aš galvoju, jeigu mes pasimtumėm bent 10% to atkaklumo, su kuriuo visi kažkada mokėmės vaikščioti ir dabar puikiausiai tą darom kiekvieną dieną ir nusineštumėm į savo veiklas, į verslus, į tai, ką kuriam, tai kokį tai mums galėtų daryti poveikį ir kokį tai duotų rezultatą. Esu Justina Vasilevčiūtė, traukos dėsnio praktikė ir coachingo specialistė ir gal jau turėčiau sakyti, kad esu ir tapingo praktikė ir specialistė, nes labai tapingas kažkaip gražiai įsiliejo į mano traukos dėsnio veiklas ir šiandien noriu pakalbėti apie netobulą verslą, apie tai kaipgi, kad neturėti savo lūkesčio daryti kažkaip tobulai iš karto. Aš atsimenu, kai pradėjau savo coachingo praktiką, tada iš plačios coachingo bet kokią temą srities susiaurinau į coachingo laimės temą. Po to perėjau iš laimės temų į traukos dėsnio temą, tada iš traukos dėsnio į visatos dėsnį šiek tiek išplėčiau, tada norėjau dirbti daugiausia su klientais asmeniškai, paskui jau norėjau dirbti su grupėmis, tada virtualiomis grupėmis, tada norėjau dirbti susitikdama gyvai, žodžiu, kad tai toks nuolatinis procesas ir aš ilgą laiką pastebėdavau, kas vykdavo manyje, kas skamba, kaip pagalvoju, skamba kažkaip absurdiškai, bet jaučiu, kad svarbu tą įgarsinti, tai kiekvieną kartą, kai aš nuspręsdavau, kad noriu dabar kažko kitaip, aš jausdavau viduje tarsi kažkokį tai pralaimėjimą, kad aš, žodžiu, kaip aš čia iš anksto nežinau, kad aš to norėsiu, ne? Kodėl aš iš anksto nesupratau, kad aš norėsiu dirbti ten su grupėmis ir anksčiau su tom grupėm nepradėjau dirbti, ne? Tai toks tarsi lūkestis savo, kad aš turėjau kažkaip iš karto žinoti ir dabar atsimenu su viena klientė mes kalbėjome, jinai kaip tik yra dabar savo verslo tokiam pradėjimo procese ir jinai sako, aš turiu žinoti planą, ką man daryti, visus būsimus žingsnius, kad aš tada jau galėčiau pradėti. Ir kartais man atrodo, kad mes norėdami žinoti jau tą galutinį rezultatą, mes neleidžiam savo išjudėti iš vietos, nes iš tikrųjų svarbu yra tik tai kitas žingsnis, nes su kitu žingsniu mes pakylam jau kažkokį tai laipteliu aukščiau ir mes matom kitą platesnį horizontą, mes pamatom kažką daugiau, dar vienas laiptelis dar daugiau ir iš to keičiasi ir atsiranda kažkokios tai naujos veiklos ir dažnai tas noras padaryti tobulai mūsų stabdo ir mes tada iš vis nedarom. Ir ypatingai tiems iš jūsų, kurie nori dirbti su kitais žmonėmis, kurie nori dalintis, kurie turit kažkokius užsiėmimus arba asmeniškai dirbat su kitais žmonėmis, ypatingai aš tą pastebiu, kad dažnai žmonės turi lūkestį tokį, kad aš pati turiu būti savyje viską išsprendus ir visus atsakymus turėti, kad galėčiau dalinti su kitais ir kad galėčiau kažką pasakyti. Ir mano giliu įsitikinimu tai yra netiesa. Iš tikrųjų, kur kas stipriau yra tada, kai mes patys einam per tą patį procesą, per kurį eina mūsų klientai, tik tai mes esame nuėję toliau ir mes esame išbandę daugiau tam paskyrę laiko, daugiau paskyrę dėmesio tam metodui, su kuriuo dirbam, kuris veikia ir su kuriuo norim ir kurį norim, žodžiu, padėti ir kaip savo klientams pritaikyti, tada tai yra kur kas stipriau. Ne? Aš dalinuosi dažnai savo asmeniniais pavyzdžiais iš to, kaip aš kuriu savo verslą, kaip dirbu su traukos dėsniu ir ką pritraukiu ir kaip paskui suprantu, kad gal nenorėjau to, ko pritraukiu, arba kaip pritraukiu tai, ko norėjau, dėl to, kad aš galvoju, kad aš nenoriu pasakyti, kad aš kažką tai daugiau žinau, aš tiesiog gal daugiau praktikuoju, nes tai yra mano darbas, bandyti, atrasti, pamatyti, kas veikia ir tada tai pateikti jau jums, kad jūs galėtume tai pritaikyti. Tai nesitikėkit iš savęs tobulumo, aš mokausi vis dar kiekvieną dieną nesitikėti iš savęs tobulumo padaryti gerai, šitie video yra dar toli gražu nuo tobulų ir nors aš daug ką jau vis karts nuo karto sugalvoju, ką galiu padaryti kitaip ir dabartiniai įrašai skiriasi nuo tų, kokie buvo patys pirmieji, bet iš tikrųjų tai dar toli gražu iki to, kokie aš noriu, kad jie būtų, bet dabar aš jaučiu norą dalintis ir tai yra mano būdas pasiekti, jau mačiau daugiau negu 11 000 peržiūrų mano video per paskutinius pusę metų, kai aš tik pradėjau.
Tai leiskit savo būti netobuliems, leiskit savo atrasti, leiskit savo pasitelkti naują informaciją, kai jos reikia, susiraskit žmonės, kurie jūs palaikys, žmonės, kurie jūs įkvėps. Leiskit savo daryti netobulai ir prisiminkit, kad klientai jūsų nesitik iš jūsų tobulumo, jiems tik svarbu, kad jūs darytumėt, nes jeigu jūs nedarysit, tada jie neturės būdų, kaip jūs pasiekti ir jūs surasti. Ačiū, kad klausėt, ačiū, kad žiūrėjot, puikios jums savaitės ir iki kitų susitikimų, iki!